Labas rytas, tai sveikinuosi su jumis iš ketvirto vlogmas. Atleiskite, jeigu esu šiek tiek užkimus. Po naujausio mano vlogmo iš tikrųjų nesijaučiau taip gerai. Tai vakar planas buvo važiuoti į ofisą, dirbti iš jo, tada grįžti namo ir labai daug rašyti bakalaurą. Bet nusprendžiau likti namie. Šiandien palyginus jaučiuosi kur kas geriau. Nuėjom su Danieliu pasitikrinti testo, ar nesergam korona dėl viso pikto. Tai lygtais nesergam. Ir šiandien turėjo irgi būti visai kitokia diena. Šiandien kaip tik turėjau dirbti iš namų ir per pietus turėjom važiuoti į Arhusą, bet planai vėlgi pasikeitė čia, kaip visą laiką tai būna. Tai šiandien važiuosiu į ofisą, kadangi vakar dirbau už namų, tai nenoriu vėl dirbti už namų. Turiu kelis susitikimus ir vėliau su Danieliu susitiksim vėl po mano praktikos ir būsim Arhuse. Tai išsimaudžiau, nežinau, jaučiu, kad galbūt reikės man džiovinti plaukus vėliau, nes labai nenoriu su šlapiais važiuoti. Ką labai noriu padaryti, tai išbandyti kelis dalykus iš advento kalendoriaus. Tai pirmas dalykas yra štai šitas aliejukas, kurį čia kažkurią dieną buvau išėmus iš advento kalendoriaus. Labai nedaug noriu užsipilt kelis lašelius ir ištepsiu plaukų galus. Labai tikiuosi, kad man jokių veido problemų po jo nebus. Tai vakar visą dieną prigėriau arbatų. Aš visada, kai sergu, geriu bronchų arbatas. Visada. Tai žinokit, aš nežinau, kiek aš išgėriau puodelių. Nes labai stengiausi pasveikti, kadangi ateinantį sekmadienį, tai šiandien yra antradienis, važiuojam į Ispaniją. Tai aš negaliu sirgti. Ir šiaip bet kokiu atveju negaliu sirgti. Ir kitas dalykas, kurį noriu išbandyti, tai yra štai šitas Fenty tonikas, kurį gavau vakar. Kvepia kokių šampūnų. Tai skaičiau internete atsiliepimus šiek tiek. Tai vienu žodžiu, arba žmonėm labai patiko, arba labai nepatiko. Tai lygiai taip pat labai tikiuosi, kad manęs nepavers po jo. Ir ištampuosiu į veidą. Labai greit susigėrė į odą, bet jaučiasi šiek tiek lipšnumas. Ir tada tiesiog ant viršaus pasitepsiu paprastą veido kremą. Tai kavą keičiu arbata ir šiandien gersiu tą pačią arbatą, kurią čia pirkom su Danieliu pirmam vlogme. Noriu pusryčiam skanios arbatos. Nu gerai, tai prieš pradedant dažytis noriu atidaryti advento kalendorių, nes galbūt bus kokio makiažo, tai galėsiu kaip tik ir išbandyti. Tai šiandien yra 7 diena ir aš matau, kad jos čia nėra, tai turbūt jinai bus čia. Gerai. Labas, pyksiu. Kaip mes batavės. Tai vėl turim labai fainą maišelį. Gavau kvepalus. O, aš žinau šitą batuką. Tiksliai neatsimenu kas, bet kažkas sakė, kad čia yra mėgstamiausi kvepalai to žmogaus. Pyksiu vėl, tu užsiimi mano kalendorium. Nu gerai, įdomu kaip kvepia. Gerai, dabar žinau, kieno čia mėgstamiausi kvepalai, mano vienos bendradarbės. Labai fainas įpakavimas, man žiauriai patinka. Žodžiu, šiandien reikės pasikvepinti, būtų faina, jeigu būtų purškiklis, nes dabar yra štai toks. Tai čia yra makiažas, kurį šiandien naudosiu. Praktiškai tie patys produktai kaip ir praeitą kartą, tik tais, kad pasirinkau šiandien naudoti štai šią pudrą, vien dėl to, kad noriu pabandyti kažką kito, nes vien naudoju tik tais tą Fenty pastaruoju metu. Tarp kitko, tai šitą pudrą aš myliu ir dievinu, jinai yra tokia gera. Aš ją labai dar mėgstu maišyti su kitom pudrom ir iš pigesnių pudrų, tai tikrai sakyčiau, yra viena geriausių. Gerai, viską pasidažiau ir beliko lūpas, tai naudosiu pačiai pradžiai savo visada naudojama lūpų peštuką iš NYX. Jos spalva yra New Truffle. Su bet kokiu lūpdažiu naudojamas peštukas. Ir panaudosiu tą naują lūpdažį iš Too Faced, apie kurį kalbėjau paskutinio vlogme. Iš tikrųjų, jis ant lūpų yra kur kas šviesesnis, nei kad aš tikėjaus. Dar nesu užtikrinta dėl kokybės. Kažkas mane erzina šitam lūpdažiu. Nors dabar tai šiaip labai gražiai atrodo. Pasibaigiau makiažą, štai taip atrodo lūpos iš arčiau. Ir apsirengiau štai tokį va megztinį. Manau, kad jisai yra turbūt šilčiausias, ką aš turiu. Tai todėl jį ir užsidėjau. Ir aš su kalėdiniam kojinėm, žinoma. Tai einu į autobusą, užsidėjau štai šitą striukę, kuri šiaip man labai patinka, bet jinai yra balta. Tai čia yra viena problema, žinant, kaip aš nesugebu su rūbais atsargiai.
ir niekaip nežinau, koks čia tiktų šalikas, tai tiesiog jokio nesidėjau ir turbūt padariau klaidą. Na, aš jau pakeliu į praktiką, tovis ir šiek tiek vėlavo, tai tikiuosi nevėluosiu į pirmą susitikimą. Tai čia yra mūsų mažas praktikantų ofisiukas. Šiaip aš visada sėdžiu čia, bet kadangi šiandien vieno praktikanto nėra, aš sėdžiu čia. Tai čia mano betvarkė ir aš jau tuoj eisiu. Šiandien dirbau ties sąrašais tokiais ir turėjau susitikimą. Na, išėjau jau iš praktikos. Mano balsas vis dar kažkur, bet ne su manim. Šiandien turėjom su kitais praktikantais susitikti ir apšnekėti kalėdinį vakarėlį, kadangi mes šiais metais jį turim rengti. Ir nesusitikom, nepašnekėjom, o vakarėlis jau kitą savaitgalį. Mums reikia užsakyti maistą, gėrimus, sugalvot žaidimus, dekoracijas, vienu žodžiu, absoliučiai viską nuo A iki Z. Tai įdomu, ką mes čia padarysim galų gale, nes laiko visiškai neliko. Hi. Ten mato toli. Jau yra jūra. Jo, mes labai arti. Tai čia vėjas gan didelis. Ieškojom Christmas market, bet čia jo nėra. Tai manau, turiu idėją, kur kitoj vietoj jis yra. Tai bandysime eit pasižiūrėti. Niekad nesu bandys, net nežinau, kas čia pažaidimas. The fishes. Tai atėjom į Sephora, nes kaip kitaip. Kažką pažiūrėsiu, gal jums ką nupirkt. Žinokit, šitie kvepalai yra tokie nerealūs. Aš tikrai negalvau, jie taip skaniai kvepia, bet wow. Radom Christmas market, tai dabar čia eisim pažiūrėti, kas ten gero. O dieve, kaip gražu. Tai buvom tam Christmas market, bet iš tikrųjų nieko gero neradom. Dabar atėjom į prekybos centrą, nes labai norim užeiti ant stogo, parodyti jums, kaip gražiai atrodo visas miestas. Ir turbūt eisim valgyti. Nupirkom šiek tiek dovanų, tai nupirkom Danielio tėčiui, aš nupirkau keliom draugiam. Ir šiek tiek jums dovanų nupirkau mažyčių, bet dar ne pabaiga. Dar turėsiu po biškį dadėti smulkmenėlių, kad gautųsi tokia dovana, kad man pačiai patiktų. Pažiūrėkite, kaip gražu. Holy moly, that's high. Darėlis bijo lipt ant stiklo. Atrodo, kol buvom prekybcentry, labai labai suprastė oras. Tai vėl mums neišpuolė. Atėjom į restoraną, kur Danielio draugas dirba. Ir žiūrim, ką valgyt. Aš galvoju imti lašišą. Taip pat galvojom, sraigių pasimt labai norėtume. Man dar šiaip šitas su lašišo salotas visai nieko atrodo. Danielis jums burgerį šitą. Ir aš galvoju, ar imti karštą šokoladą ar chai latte. Bet manau, kad imsiu chai latte. Kas žiūrėt mano praeitų metų vlogmas, žinot, kad man žiauriai patinka chai latte. Gerai, aš pamiršau, kad reik man pafilmuoti, tai pradėjau valgyti. Tai va mano lašišo, bulbytės ir Danielio burgeris. Tai grįžom ką tik namo ir parodysiu, ką nusipirkom. Kai kurių dalykų, aišku, negaliu rodyti už tai, kad mano tėvai ir mano draugai žiūri vlogmas. Tai galiu parodyti tik tais tuos dalykus, kur žinau, kad nepamatys tie, kam nereikia. Tai pirmas dalykas, čia Danielis sakė būtinai parodyti, tai yra kepurė. Tai pamenat, man atrodo, pirmam vlogme rodžiau, kad Danielis kaip dedulė atrodo su viena kepurė. Tai šiandien mes grįžom ir jisai ją vis dėlto nusipirko. Nu tai atrodo, sakyčiau, normaliai, bet gal šiek tiek dabar geriau, kai yra apsikirpęs, bet aš vis tiek nelabai palaikau tą kepurę, bet buvo jis dabar su ja nuo tada, kai nusipirko, tai
gal ir įmanoma pripras, bet vis tiek nėra mano mėgstamiausia. Tada Danielio tėčiai nupirkom štai tokius Versace kvepalus. Danielio tėtis labai mėgsta... Fiksiu, ką ten darai? Ar tu į eglutę įlipai? Tai jam labai patinka kvepalai ir jis juos labai greit išnaudoja. Tai tiesiog nupirkom jam kvepalus ir Danielis sakė, jis tikrai bus labai laimingas. Tada aš nusipirkau štai šitas treninginės kelnes. Čia turbūt nelabai matysis, bet štai tokias. Čia su tokiu aptempimu. Tu katinė, kaip kūdikis. Tai jam aišku, kaip visada yra aktualiausia viskas, ką mes perkam. Tada nusipirkam dekoraciją vieną. Tai tada... Tau viskas gerai? Tada nusipirkam štai tokį labai labai fainą automobilį, kur man atrodo jisai čia turėtų skleist arba... O, jisai turi šviesas. That's so cool. Žiauriai fainas. Arba įdėsim vonioj, arba prie lovos ant staliuko. Tada kaip ir praeitais metais nusipirkom katiną. Tada aš nusipirkau štai tokį narso lūpdažį. Vėl lūpdažį. Tiesiog, kad atsimenu, kad su drauge kažkada šnekėjom, jinai dirbo Sephora ir jinai man sakė, kad šitie lūpdažiai yra labai malonus ant lūpų ir labai faini. Tai aš pasiėmiau pabandyti. Tai štai toks lūpdažis ir spalva jo tokia yra kaip ir rožinė, bet man atrodo bus labai labai nešiojama. Tai jeigu man jisai patiks ir kas laimės mano dvi dėžutės, tam įdėsiu ir po lūpdažį, galbūt tokį, nežinau. Tada Danielio broliui paimėm štai tokį megztinį. Tai čia yra iš tikrųjų tiesiog paprastas džemperis. Danielio brolis tokį ir norėjo, tai va paimėm štai tokį. Tada kita puošmena yra štai tokia lėlytė. Man jinai labai labai patiko, labai miela. Tai galvojom, galbūt ant vieno staliuko šitą dėsim, ant kito šitą. Ir paskutiniai du dalykėliai, mini dalykėliai, kuriuos išrinkau dovanų jums, tai yra du milk bronzeriai. Labai dažnai susilaukiu žinučių, kad galbūt galiu rekomenduoti kažką kreminio, ar tai bronzerį, ar skaistalus iš kompanijų, kurias galima nusipirkti Lietuvoj. Ir mano visada atsakymas būna toks, kad nelabai galiu ką rekomenduoti, nes ką pati naudoju, viskas yra iš Sephoros, ypatingai su kreminiais produktais, kad ir kaip bebūtų, aš pati kreminių produktų gerų nesu atradusi iš kompanijų, kurias galite nusipirkti ten Drogė, Eurokose ar Daglė. Tai nusprendžiau įdėti du kreminius bronzerius merginom, kurios laimės. Ir kitas dalykas, kad spalvas yra baked, lygiai tokios pačios kaip ir aš turiu. Ir man šita spalva tinka ir kai aš būnu visiškai, visiškai išbalus ir kai aš būnu labai degus. Tai aš labai tikiuosi ir manau, kad turėtų šita spalva tikti bet kokiai merginai. Labas, pupa. Nu išeik. O, pupa, kaip visą laiką. Jei labai patinka kvepalai, tai jis visą laiką kandžioja Danielio maikį. Jeigu mane kanda, tai iš karto į pirštus. Au, pupi. Jinai dabar kaip ir užsideda ant savęs tą kvapą, su liežuviu visas seilės ant savęs išsilaižo. Pikselis irgi užsiminėja reikalais. What's up? Ko, ne? Pasirodyk. Fiksiu, ką čia darai? Biting it. Alio.
pasidažiau su tuo lūpdažiu nauju, labai norėjau pabandyti, bet aišku, jis visai kitaip atrodys, kai turėsiu normalų peštuką ir jau žinau, kurį peštuką naudosiu su juo. Bet žodžiu, einu valytis makiažą, manau. Ir turbūt, kad eisim į lovą. Aš dar šiek tiek paredaguosiu vlogmą ir eisim miegoti, nes rytoj vėl keliauju į ofisą. Ir kaip nusprendžiau vakar, nu jūsų laiku šiandien daryti, tai kad filmuosiu šiandien jūsų laiku ir rytoj jūsų laiku vieną vlogmą, kadangi taip gaunasi, kad abi dienas išpuola man dirbti ofise iki vėlumos. Tai dar tiksliai nežinau, kaip viskas bus, bet žodžiu, abi dienas filmuosiu kaip vieną, nes niekaip iš vienos dienos nepadaryčiau pakankamai kontento. Nusivaliau makiažą, nusiprausiau ir manau, kad eisim į lovą. Tai ir vakar ir šiandien nežiūrėjom Money Heist, bet jau šiandien iš tikrųjų nelabai yra jėgų. Man atrodo, gausis natūraliai taupyti šitą serialą. Tai su jumis iš tikrųjų čia manau, kad ir atsisveikinsiu. Tai labai ačiū, kad žiūrėjot šitą vlogą. Tikiuosi, kad jis patiko ir buvo įdomus. Ir tikiuosi, kad susitiksime kitame. Čiau!